Sekančią dieną po įstojimo į NATO Suomija paskelbė apie itin svarbų įsigijimą. Už 344 milijonus dolerių iš Izraelio kompanijos Rafael yra perkama didelio nuotolio oro gynybos sistema David's Sling arba Dovido svaidyklė lietuviškai. Susitarime taip pat numatyta galimybė įsigyti daugiau šių sistemų už papildomus 235 milijonus JAV dolerių. David's Sling sistema gerokai praplės Suomijos antžeminės oro gynybos pajėgumų veikimo nuotolį. David Sling gali sunaikinti raketas ir kitus taikinius 40-300 km atstumu. Sistema David Sling Izraelyje veikia nuo 17-ojo ir sudaro Izraelio daugiasluoksnės priešakinės gynybos pajėgumų vidurinį lygį, į kurį taip pat įeina trumpojo nuotolio geležinis kupolas ir aukščiausio lygio sistemos Arrow 2